Šitas pranešimas mano priartimas, kas yra jis neatsitiktinai. Jo istorija jau su mano visi. Prieš 20 metų, kai pirmą kartą renginiai pradėjo ekspoziciją, Dailės muziejaus direktorius Budrys paklausė, kas tokiai ekspozicijai turėtų būti. Sakiau, biblioteka, puiku, daug medžiagos. Ir štai pridėkite šitiek metų, kad ta mintis vėl tai gautų tam tikrą tekstinį vaizdą, kad jis kažkuris susiformuotų. Bet tai yra labai savitas dalykas ir kaip įsitikinti iš mano pranešimo, sunkiai sprendžiamas. Koks yra tyrimo ypatumas? Donelaitiko nerastas sąvokas, Donelaičio asmeninė biblioteka. Tai reikia daryti, kad tyrimo vietas yra problemiškas. Įlemia kelios priežastys, kurių svarbiausios būtų tokios. Pirma, Donelaičio tyrimai yra vienpusiški, daugiausia literatūros klasiko aspektai. Antra, tyrimuose beveik nedalyvauja istorikai, dokumentinių paveldų informacijos ir komunikacijos mokslininkai. Ir trečia, nesuformuota visavertė šaltinių tyrimų duomenų bazė. Esminis mano pranešimo tikslas – patvirtinti arba paneigti Donelaičio asmeninės bibliotekos tikroviškumą arba bent gyvybės faktą. Imant į tyrimą, nusistatoma tokia išeities pozicija. Karališkoji Prūsija 18 amžiaus pradžioje pradėjo griežčiau kontroliuoti kunigų gebėjimus ir asmeninį gyvenimą. Tuo tikslu buvo pradėtos vykdyti kunigų ir parapijų vizitacijos, rengiami patikros protokolai, trūkumų šalinimui keliami reikalavimai, nurodomi užduočių įvykdymų terminai. Siekdami išsaugoti padėtį, dvasininkai pupilėse apsirūpinti informacinių leidinių ir lavinimuose literatūros parankinę biblioteką. Jų poreikį taip pat skatino tai, kad Donelaičio klebonavimo metu Karaliaučiaus universitetas teologijos kandidato parengdavo kur kas daugiau, nei buvo tarnybos vietų. Laudami laisvos parapijos, išlavinti jaunuoliai metų metais dirbdavo bažnytinių mokyklų mokytojais, precentoriais, vargonininkais ir chorų vedėjais. Kai kurie jų paskyrimo kunigų taip ir nesulaukė. Tiriant Donelaičio biblioteką kaip tikimybę, pagrindiniai siekiniai buvo, pirma, nustatyti jos kūrėjų informacinius ir kūrybinius poreikius, antra, rinkinio komplektavimo šaltinius, trečia, rinkinio sudėti, ketvirta, jo likimą. Tyrimo metodas spekuliatyvi istoriografinių teiginių ir šaltinių duomenų analizė remiantis prielaida, kad Donelaitis buvo tipiškas 18 amžiaus provincinis parapijos klebonas ir privalėjo susikurti veiksmingą priskirtoms užduotims atlikti informacinę ir kultūrinę aplinką. Žodis spekuliatyviai, galbūt jums atrodytų turintis negatyvią prasmę, ir ne, mokslai gali būti gerai remiantis šaltiniais teiginiais arba prielaidomis, bandoma siekti tam tikrų rezultatų. Bibliotekos kompleksavimas galimybės. Bibliotekos formavimas yra ilgalaikis procesas. Donelaičio atveju jį turėjo prasidėti nuo rinkinių žurnalus ir turiuotis priklausomai nuo asmeninių savišvietų, informacijos ir komunikacijos poreikių su dvasininkų bendruomenė, tarnybinių išvykų ir materialinių išteklių. Donelaičio giminės, artimi bičiuliai, jiems palankų pažintis aplinkos asmenį, broliai, juvelyrai, Fridrikas ir Mykolas, seserys, pusbrolis Zaumanų dvaro motoris, Dėlkas Andrachas, Donelaitis, konfrantrai, kunigai Klebonai, Kempferis, Ruigdys, Šerperis, du Jordanai tėvas ir sūnus, archipresbiteriai, Hanas ir Miuleris, Antonas Volcas, Gėlininkas Ekartas, statybų direktorius Višeris. Dėl duomenų stygiaus šis sąrašas nėra išsamus, tačiau iš jų galima spręsti apie Tolminkinio klebono ryšių geografiją ir informacijos sklaidos kryptis. Intensyviausiai žinios apie naujas knygas ir bibliotekos papildymo galimybės sklido susirašinėjimą. 18 amžiaus, nuo 18 amžiaus, buvo entuziastingi laiškų rašymo ir korespondencijų komunikavimo laikai. Na, paliudytų Donelaičio adresatų žinomi vos keli, didesnė atidarbėtinai karaliaučiaus spaustuvininkus ir knygininkus.
Є парапію для бонус, немокомо сутінює сповідницю з каталогу і гладшу сарушу. Цю посюдьму сидіти навляючий суддя той штуки, зміну, катехізму, інформаційну релігію, підготовську, тепер трохи втулення книгу, готину, горку, французу, італу, англу, лянку, лятурю, латвію, русу, швед, скірі. Додавайте таку каталогу, галею, на дітя, а такав, мог мати теньке здачі. Він йог допомагати мінки мілейкове. Скільки каталоги зіпожінте, йо матосі непапросто інформативумас і рапріптіс 5-7 тисячі книг відповадінню. То мінки дешімеші, додавайте, що таку каталогу галею гавати інформацію сі. Він 30 лятовішку книгу, ir kai kurių, be kurių jis negalėjo įsivesti. Paskata Donelaičių papildyti asmenį biblioteką galėtų išvyko, kai kuriems tyrėjams atrodė, kad jis buvo namisėje, paskentęs gamintojiškose rūpesčiuose ir statybose, nu, mano manimas kaip kitos. Nepaisant privalomo dekano leidimo išvykti toliau parapijos ribų, Tolminkiemio klebonas su varžymu nepatyrė ir tokia galimybė pasinaudojo. Jis buvo pripažintas kaip autoritetas. Donelaičių žinoma daug paprasčiau buvo lankyti gretimas parapijas, kurias ir gerai žinome, Misiūnų ir Valparkinių. Vienas problemiškiausių dalykų yra klebono finansiniai ištekliai, skiriami asmeniniai bibliotekai. Lėšos bus dviejokis – bažnyčios kasos ir asmeninis klebonų. Finansinių požiūrių parapijų buvo skiriama apie turtingesnių. Klebonaujant Donelaičių buvo atstatyta sudegusi mokykla klebonyje, prisidėta prie naujos bažnyčios statybos maždaug penktadalį. Žinių nepateikta apie asmenės klebonų pajamas, nors nustatyta, kad jos nuolat didėjo ir tapo gana geromis. Tai teigi leidžia kunigo našlių namų statybos istoriją. Nesulaukęs valdžios paramos, klebonas įstatė savo lėšomis ir padovanojo. Iš viso Donelaičių teko pajamos iš klebonijos išlaikymo skirti ūkių 40 hektarų, kalėdos, krikščių, sutuoktuvių, išpažinties rinkliavų. Tokiu būdu, bet jau teoriškai, jis galėjo skirti nemažą lėšų bibliotekos knygoms ir mechanikos bei muzikos instrumentų gamybai reikalingoms medžiagoms įsigyti. Bibliotekos sąlyga. Formuojant knygų rinkinį, pirmenybė, manyčiau, teikta ganėtiniškai veiklai, į kurią įėjo ir mokyklų inspektavimas, rašyjos kūrybai, iš klebono tarnybos kylančio poreikio informaciniams leidiniams ir užduočiai ekspozicijos kelti bažnytinės ir karališkosios vyresnybės siunčiamus spausdintinius įsakus ir kitus oficialius dokumentus. Evangelikų liuteronų provincijos kunigų bibliotekos savitumas buvo dvigalviškumas. Tai lėmė gyventojų tautinis sudėtis. Donelaičių klebonavimo laikai ištaujant Tolminkiemio parapijoje buvo apie 3000 gyventojų. Vietinių evangelikų liuteronų vokiečių ir lietuvių, nuo katalikų persekiojimų, bėgusių reformatų prancūzų hugenotų, reformatų kalvinų šveicarų, evangelikų liuteronų vokiečių iš pietų žemių. Lietuviai sudarė nuo pusės iki trečdalio gyventojų. Jo gyvenimo metais buvo gana tokia dinamika gyventojų lietuvių mažėjimo linkme. Tačiau noriu pabrėžti mano duomenimis, Tesneris atvykęs į Tolminkiemio rinkti medžiagas 20 amžiaus pradžioje karčiamoje ant sienų matė valdžios įsakus skelbiamus ir lietuvių kalbą. Tai vienas dalykas, kad 19 amžiaus vidury nustota pamaldas lietuvių kalbą vykdyti, tarėti prie vokiečių, mes suprantame, bet tai nereiškia, kad mirė paskutinis lietuvis. Neabejotinas bibliotekos kūrėjo prioritetas buvo religinė raštija. Čia sąvoka apibūdinama teologijos reikalus, apeigynus, religijos praktikos vadovus ir didaktikos literatūrą. Reikšmingiausia protestantų tikybos išpažinėjimų buvo ir yra Biblija. Tai parankinė bet kurio kunigo knyga. Donelaičio įsikūrimo Tolminkiemio metu parapijų klebonai dažniausiai naudojasi Prūsijos generalinio superintendento Kvanto vadovavimu paremtų paralelšiškių
Liuterio Biblijos sveikimu, Preussische Handbibel, 34 metai, ir lietuviškuoju vertimu, kuris vadinasi tai Esai, visas šventas raštas, Seno ir Naujo testamento, 35 metai. Tiesa, Donelaičiui pradėjus leponauti, jos įsigyti jau nebebuvo galima. Tad jam buvo prieinamas tik mažiau paklausus leidybinis konvoliutas, sudarytas iš Naujo testamento ir Psaltero Dovydo. 28 metų. Mat jis prekiautas testai Donelaičiui gyventų vaigos, ir kodėl tai neturėjęs paklausos, ir kaliausiai studijinė užgrašius padarinėjo. Šitas konvoliutas naudotas ir mokyklose. Nebejotinu, kad tolminkinių klebonyje pasiekti papelkio kunigo šimet tarybo. Suredeguotas antrasis lietuviškos Biblijos leidimas 55 metų. Uolų Biblijos studijavimą patvirtina visas Donelaičio rašytinis palikimas. Jo raštos, adresuotos įpėdinių ir ypatingai oponentą įsrūties teismo kolegijos nariams, kitiems autoriaus nuomonės sutemusiems valdininkams, labai dažnai remiamas evangelijomis pagal Mato, Morko, Luką ir jo apaštalų laiškais, psalmėmis, Senojo testamento Mozės, pranašystės, patarimų, pamokslininkų knygomis, parankiomis teisintis arba kaltinti oponentus. Autoriaus nurodytose Biblijoje eilutėse kalbama apie Dievo atlygį po mirties, apie bausmes laukiančias piktadarių, dažniausiai taikomų nesąžininkams valdininkams, smerkiamus klasus. Kelis jį primenamas visais laikais populiarus evangelijos posakis, pacituosiu, Tėve, atleisk jiems, nes nežino, ką daro. Luko 23 metai. Mišių bei sakramentų teikimo apeigose Donelaitis naudojusi vokišką agentą. Į būsį košį aptaisytą sidabrų. Kilus 7 metų karui, 57 vasarą, bažnyčios sėjūnus apie įdymą kartu su kitais vertingais bažnyčiais reikmenimis išgabeno saugoti karaliaučių. Jo likimas nežinomas. Atvykęs į Tolminkinį, Donelaitis rado arba pats netrukai įsigyti ir lietuviškąją apie įdymą, davamas pamokinimas, kaip visi Dievo tarnai turi elgtis, turėdami šventą, kad buvo nurėda viena iš 30 metų leidimas. Agentų leidimas buvo Prūsijos bažnybės vyresnybės pareiga. Karaliaus nurodymų, jie atsakė už apeigimų tobulinimą, vertimą į lietuvių ir metų kalbas, skyrė finansavimą leidimus. Kitas pataisytas lietuviško apeigimų leidimas, agentų tarėsi surašymas pagraudenimų ir maldų, Lietuvos bažnyčios atskaitumų, išėjo taip pat Donelaičio gyvenimo metais 75-ais. Jį iš vokiečių kalbos vertė krantų knygas Osenderis. Donelaitis čia agentas tikrai naudojamas. Įrodymas, kaip taip pateikė kolegijos žodintas į praeitį, yra mintės liudymas paskelbtas vienoje kalbinėje polemikai su vertėjais skirtoje publikacijoje. Joje rašo, kad, cituoju, tikrai lietuvių kilmės kunigas Donelaitis, kaip ir visi kiti kunigai, pastebėjo įvaizdžių su tokiųjų formuliarų vertimo klaidą. Leponavimo tolminkį laikotarpį parankytas Donelaičio knygos buvo minėtai superintendentų kvantų nurodymo atnaujinti išleisti bažnytės vyresnybės aprobuoti giesmynai. Vokiškasis vadinus nuo Samuel Altenmajer Lieder, lietuviškasis iš naujų perveizdėtus ir pagerintus giesmių knygos. Esant dideliai paklausai, giesmynai buvo dažnai atnaujinami ir spausdinami. Donelaičio kleponavimo laikais lietuviškas ir giesmynas išėjo mažiausiai 13 kartų. Giesmynas buvo kunigo ir bendruomenės nuolatinių vartojimų knyga. Jie remtas rašant pamokslus, laikant mišias, kartu su bendruomenė giedotas giesmės bažnyčioj, laidotuvėse ir kitose dvasinio gyvenimo atvejais. Donelaičio knygų lentynoje turėjo gulėti bent keli mokomieji leidiniai naudoti parapijos mokyklose. Juos įsigyti verta klebonų pareigą kontroliuoti mokinių darbą, mokinių pažangumą, tikybos mokymą. Be to valdžia 40 metų įsakų paliepė parapijų vadovams elementoriais ir katekizmais aprūpinti valstiečius, kad jie negaištų kelionėse. Tai buvo naudingas spaustojams. Jų savininkai leidinius pristatydavo nemokamai, o klebonui už talką, pavyzdžiui, 100 parduotų egzempliorių, atlygindavo 10 egzempliorių dovanų. Kai
ідею, тобто довонуть, продувати, робити краще. Доліваючи Мардока, смок і мокрівне з підтвердженою резитацією акту. Є паренті атвітус дієцезіус вадову, ір какусу клябону беймокіто і шовзяминаус мокіто. Sprendžiant iš tolminkimi 79-ais rašyto akto, cituoju, visi vaikai turėjo skaityti ir atversti, yes, rečituoti atgailos psalmes bei katekizmą, pagiedoti vaikų mintinai iš aukų giesmių, būtų trumpai klausinėjami biblinės istorijos ir išganimo kelio. Nors akto rengėjai mokomųjų knygų tiksliai neįvardijo, tačiau gana aiškiai nurodė kokį. Sprendžiant pagal tai, parankiniai kūrybų, mokytojai, vaikų vadovėlė buvo Liuterio mažasis katekizmas lietuviškai ir vokiškai, kūdžių kalbės, Kiupnerio biblinės istorijos 2:52 pasako iš šventam rašte randami, Freilinghauseno dvasinis mokslas apie dūšios išganimą, nu kol kas patikimai nenustatytų autoriaus, droviai auklėjimų vadovas, pienas mažiems vaikeliams. Čia kolegės Benzins vienas straipsnis yra apie šitą knygą, bet aš nesusiruošiu laiką trūkimų sumetimą. Visos paminėtos knygos buvo verstos iš vokiečių kalbos ir jų originalai tikriausiai taip pat naudoti tolminkimių vokiško jaunimų švietimui. Jų pavadinimo vokiečių kalba nepateiktų laiko trūkimų sumetimais. Įsivaizduokime, kad grožiniams ir filologijos reikalams Donelaičio bibliotekai turėjo teikti ypač tekstį ypatingą vietą, tačiau tai pagrįsti sunku. Vien būsimojo poeto dar studijos universitete tyrėjo dėmesį atkreipė į klasikinių kalbų ir antikinių autorių pasaulio. Nuolat įrodinėjimus metų sąsajos, kokie Siroko darbais ir dienomis, Vergilijaus Bukolikomis ir Georgikomis, tėvų krito idylėmis. Žinoma, Donelaitininkė Dalia Dilytė apibendrinusi pirmtakus, išvalgas pakildė herojinį epą, herojinių epų, poetikos, kilusios iš Virgilijaus Aneidos ir Homero poemų raiška metuose. Heraklito filosofijų požiūrio nepaliaujama laikų gyvenimo kaita. Teigi, kad Donelaitis situoja be abejo, apreizintis tai teigi, buvo skaitęs Aristotelį, Plutarką, Lukrecijų ir kitus autorius. Visą tai galite aptinti, turi siekiančią prielaidą apie tolminkimų klebomą antikinių rašytojų kūrinių aruodą, tačiau ne jo tikroviškumą įrodymų. Tokie užduočiai atvykti dar nesame pasirengę. Donelaičio geras lietuvių kalbos, kalbos mokėjimas ir valdžios įsakų vertimas lietuvių kalbą dėmesį nukreipia į tėvo ir sūnaus Ruigių trijų filologijos veikalų leidybinį konvoliutą. Sudaryti iš dvipusio žodynų, tyrinėjimą apie lietuvių kalbos ypatumus ir gramatikos pagrindų. Jis yra 47-ais metais, nors ten kiekvienos rašo 45-ojus, bet spausdinimo ten užtrukimų jie išėjo visi 47-ai. Jį įsigyti tolminkimų klebonas turičių neturėjo. Jį galėjo nusipirkti karaliaučioje, katalogas 10-aisiais buvo minimas, kainas mažėjo, arba net gauti iš Ruigių vyresniojo. Kaimynų saugatino parapės klebono. Leidinį tolminkimo klebonyje užtiko teksneris, rinkdamas pirmo medžio. Profesorius šį veiklą nedvejodamas susijęs su Donelaičio palikimu, nors įrodymų nepateikė. Tačiau juos galima pagrįsti panaudojus leksikografinės priemonės. Poetas metuose pavartojo liaudiškos kūrybos lapės ir kiškių pravardžiavimus. Kad originalius. Sivaida ir Sturluks, Latas ir Kiškis, Sivaida ir Sturluks, kurie užfiksuoti tik minėtume reikale. Tik. Nieko kitų iki Donelaičiais nebūtų paminėti du žodžiai. Tetsneris taip pat pažymėjo Donelaičio egzemplioriai neradėti jokių įrašų. Jis labai tikėjosi, kad gal Donelaičiai traukė, rašinėjai, pasakė. Bet aš iš to darau prielaidą, kad tas knygas labai vertino gerai. Knygose, knygose. Vargu ar mažoji Lietuvoje buvo klebonija, kurios pačioje matomiausioje vietoje negulėtų Labguvos apie presbiterio Pekerio paremtas žinynas praeisišę kirkimų registratūrų. Jau paklausą patvirtino Donelaičio amžiui pasirodė net trys leidimai.
Žinyną sudarė abecėdiškai išdėstytos Prūsijos bažnyčiai taikytų teisinių aktų ir apeiginių normų santraukos skirtos bažnyčiai organizacijai, administracijai, dvasininkų ir bažnyčios tarnautojų pareigos, pajamoms, socialiniai rūpybai, religinės ir mokomosios literatūros leidimui, dvasininkų kūrybos cenzūrai, bibliotekoms, vyriausybės siunčiamų įsakų skelbimo iš sakyklos, bažnyčios kieme ir net iš varpinės. Aš noriu pabrėžti, kad ten yra atsakymas, kodėl įstikinimu Donelaitis pats neišleido savo knygą. Jam buvo taikoma dviguba cenzūra ir pasaulietinė, ir bažnytinė cenzūra, kuri buvo labai griežta, atsižvelgiant, žinoma, į metų turinį. Jis yra turinys labai aštrus, kurio galėjo netoleruoti tie, kurie tokį leidimą būtų dar spaudinti. Tekste nekartą minima lietuvių kalba ir lietuviai. Tokia knyga prilygo klebono tarnybos vadovui. Ją greičiausiai buvo privalomi įsigyti diecezijos vyresnybės nurodymų, kol kas nėra daug tokių nurodymų. Be šios knygos negali įsiversti ir šiandieninė tiek Donelaičių, tiek kitų protestantiškai raštijai priklausiusių mažosios Lietuvos raštijos rinkėjų tyrėjų. Gaila, Bechelio žinyno lietuvių mokslininkai vis dar nesinaudoja. Tiesiog nuorodas, nematau ją remiantis šitą knygą. Noriu pabrėžti, kad nebūtina jos ieškoti Lietuvoje, manau, kad nėra, man nepavyko jį rasti, bet jis gali rasti skaitmeninę kopiją iš Donelaičių laikų, vieną pamišėjus po jo mirties, Dresdeno biblioteka, įdėjo skaitmeninę kopiją ir visiškai prieinam ir gali ją atsispausdinti. Ir reiks spaudinti, gali skaityti ekrane. Tesnelis Tolminkino klebonijų užtiko didelį Prūsijos valdžios spausdintų įsakų ir pamokymų rinkinį. Jie leidžiami vokiečių kalba, taip pat ir vertimais į lietuvių ir lenkų kalbas. Lietuviškos pavadintus Prūsijos valdžios grobatomis, pagraudenimas ir apsakymas lietuviams valstiečiams, didžiuliu tomu čia 1960 metais paskelbė akademikas Pakarto. Valdžios įsakų Tolminkino klebonijoje iš viso galės susitraukti ne mažiau kaip 60 lietuvių kalba. Mes žinom, kaip išėjo gyventi Donelaičio gyvam esant. Vokiečių ir lenkų kalbomis kol kas nustatyti sunku, nes čia turėtų jau vokiečiai tikrinti ir lenkų mokslininkai. Vokiečių kalbas spausdintus įsakus lietuviams kunigas turėdavo išaiškinti lietuviškai. Becherio oficinė registratūra nurodo, kaip tai turėdavo, nes ne kiekvieną versdavo lietuvių kalbą įsaką. Savo pareigingumą Donelaitis pabrėžė. Rašte 75 metais siūstame karo įdomenų rūmams gumbinėjais tvirtino. Cituoju, visa mano parapija žino, kad aš dažnai karaliaus įsakymus kaliu į galvą ir skelbiu paklusnumą. Valdžios įsakų vaidmenį Donelaičių gyvenime ir kūryboje patvirtina metų turinys. Jų pėdsakus poemoje iš karto pažins kiekvienas skaitytojas, kuris pirmą į rankas paims Povilo Pakarklio fundamentų rinkinį, perskaitys, atsimins motyvus ir tada metus. Remdamasis jo nustačiau, kad Donelaitis panaudojo ne mažiau kaip 12 tokių dokumentų, paskelbtų 721-77 metais turinių. Nuo poreikio mes jums pateiksiu. Net viską dėl pasėlėm darbo šalos 18 amžiaus keltas karaliaus nurodymas naikinti paukščius. Metinė užduotis. Būras privalėjo nudaigoti 12, kumetis kažkodėl malūnininkas, po 6 žvirblius, o kaip įrodymą pristatyti jų galvas. Jeigu nepristato galvų, moka pinigais. Jeigu ir girininkai įpareigoti sumedžioti tiek varnų, kad galėtų pristatyti jų 24 kojas. Metuose apie tai kalbama žinos rūpesčiuose. Jis jau atvirai. Štai. Du džinklų pam durą, kur užtausytą šautos dalį, liepdamas, kad jam tuo nušautų 12 varnų. Bet aš šorė teit durnai, kad šautomas uždėlė skūnę ir kaimynų tuo visas supleštino trobus. Akivaizdžiausias įrodymas, kad vienaitis tai skelbė daug kartų ir mintinai mokėjo tiesiog įkėlė tekstą metą. Toliau, remdamasis spausdintais paliepimais apie tauriųjų medžių apsaugą, Donelaitis metuose perspėjo būrus tausoti ąžuolus, uosius, liepas ir kitus vertingus medžius.
Mat vienas toks personažas, cituoju, aužalo šilnus brunais nakojo, duona ket, ar ką džiovykti, ką palikišo. Ir paskaitykite, jūs pasimėgausite Donelaičio išminties aruoptelis, kas tapo metų siužetais. Toliau, toks mažas skirsis, biblioteka, jei jį buvo likimas. Donelaičio asmeninės bibliotekos istorija nutrūko jo mirties dieną. Abejojami nekelia metų publikacijos įvadinėjai studijo Rėzos pateikta informacija, kad kai kuriuos poeto rankraščius, nusprendžiant iš jų apibūdinimo greičiausiai tik su kūryba susijusi archyvo dalį, našlė, cituoju, perdavė kaip mirusių atminimą jo jaunesniam bičiuliui Baltarkinio prigrumbinio superintendentui Jorkovui. Gavėjas garbingai globojo vertingus rankraščius. Per 20 metų išlaikęs pas save kūrinį, jis pirmasis dvijo giesmas, tai yra metų dalis, draugiškai atsiuntė man, kai aš paprašiau jo bent tiek liaudies šių dainų. Taigi knygos liko nepaminėtos. Po 100 metų testeris vėjo, kad gali būti išlygę poeto draugams dovanotų knygų, kurios te begalė pamirštos įvairiose bibliotekose. Jo paties pastangos, ką nors užtikti tikėtinos krašto vietose, ebonijos ir tas privačius asmenys nieko nedarė. Atsižvelgiant tai, galima manyti, kad Donelaičio knygos liko tolminkeliai. Jos galbūt našlis padovanotos įpėdiniams, diecezijos vadovo paskirtiems klebonams, kurie Donelaitinis našlavimo laikais keitėsi net viską. O jei kas ir atiteko Jordanui, tai įrodymus sunaikino 1850 metais įvykęs Baltarkinio klebonijos vaizdas. Striuka išvada. Jos gali būti trys, siūlo. Pirma, Donelaitis bibliotekos neturėjo. Antra, Donelaitis biblioteką turėjo. Trečia, Donelaitis negalėjo neturėti bibliotekos. Aš renkuosi trečią atsakymą. Ačiū.